Mano galva, SMD yra tarsi ir privalomas padalinys, kaip ir studentų asociacija ir kiti būtinieji administraciniai dalykai, nes vis tiek universitetas yra vieta, kuri ne vien 4 arba 2 metams surenka daug žmonių, bet ir jie turi kažkokią tai, bent jau dalis turėtų daryti mokslinius reikalus, gilintis į tai, domėtis bent jau. To, kas yra viena auditorija, mano galva nepakanka ir studentų mokslinė draugija duodavo vieną iš variantų, kaip prieiti prie tam tikrų dėstytojų ir tikras akademinis santykis, kuris nėra pakeičiamas Zoom'o paskaitomis, jis yra būtent po paskaitos, po seminaro, prie alaus bokalo, be alaus bokalo. Dažniausiai studentų mokslinės draugijos aplinkoje atsirasdavai temose arba pokalbiuose apie tam tikrus dalykus ir jeigu tau tai įdomu, tai būtent tu gali su tuo žmogum tai tęsti ir plėtoti. Tuo metu mano gyvenimo politika buvo sakyti taip naujiems dalykams, dėl to aš nusprendžiau priimti pasiūlymą ir tapau pirmininku. Tapęs pirmininku negavau kažkokių iškart vėžių, kaip man reikia viską tvarkyti, kaip man reikia daryti, ką man reikia daryti ir neturėjau net su kuo, tiesą sakant, dirbti. Tai buvo tokia keista situacija iš tikrųjų. Bet tada aš įkvėpimo kaip ir bandžiau semtis iš tų SMD aukso laikų, kurie dabar jau tokie beveik mitiniai yra. Tiesiog atsidariau mūsų draugijos Facebooką ir scrollinau, žiūrėjau, ką žmonės anksčiau darydo. Bet jie yra tokie, kokie yra įdomi dabar patiems žmonėms. Ir aš matau, kiek jie dabar įvairių dalykų daro ir tiesiog nuostabu ir gera žiūrėti. Ir šiaip sėdžiu taip iš šono, žiūriu ir didžiuojuosi maždaug. Ir ne tiek, kad jaučiuosi prisidėjęs prie to asmeniškai, bet maždaug kaip pradės procesą tokį. Kaip aš matau, esam savotiškas instituto pačio mikrokosmosas, ta prasme, kad galim pasiūlyti labai įvairialypį veiklų pasirinkimą. Yra ir tiek to mokslo, kaip ir mums iš esmės priklauso, tačiau yra ir, pavyzdžiui, filosofijos, kuri dažnai nesuderinama yra su mokslo. Geriausių rašto darbų almanakas yra pradėtas leisti jau senokai leidinys, kuriame yra publikuojami iš esmės visų kursų geriausi rašto darbai. Šita veikla kaip ir buvo viena iš atraminių senaisiais draugijos laikais, tačiau prieš kelis metus jie kažkaip sustojo ir kurį laiką nebebuvo leidžiamas iš leidinys. Viena iš pagrindinių iniciatyvų tai yra atgaivinti šią tradiciją. Ir pagaliau praeitų mokslo metų rašto darbai būtent bus sudėti į tą tokį rinkinį. Nežinau, ar patiks administracijai šitas pasakojimas. Sužinojau, iš tikrųjų man pačiam buvo netikėta, kad SMD turi kambarėlį savo, ten kažkur Rusiuose tas PMI. Bandau rakinti duris ten, nesirakina, ten teko šiek tiek jėgos įdėti, kad atidarytų tas duris, atidarau. Ir ten toks šiukšlinėlis maždaug. Sausainiai kažkokie tai stovi ant seni Maximos maišė, tenai pusiau pragertas ten Sprite'as, ten PlayStation'as pirmas mėtosi, žodžiu. Bet blogiausia buvo tai, kad ten buvo tokių tarakonų, bet jie buvo milžiniški. Aš gyvenau bendrabutį, bet tokių tarakonų ten nemačiau. Ten buvo milžiniški tarakonai, kažkai černobiliniai, mutantai ten. Ir žodžiu, kitą kartą jau kaip pradėjom su naujais nariais rinktis tame kambarėlyje, jau tie tarakonai buvo išnuodyti. Bet tada buvo dalykas tas, kad jie visur mėtėsi jų negyvi tie kūneliai. Ir, žodžiu, toks Saulius, kuris po to tapo pirmininku, jis tiesiog rankomis rinkdavo tuos milžiniškus tarakonus, tai paimdavo už kojos ir aš tiesiog negalėdavau patikėti. Ir aš maždaug tada supratau, kad šitas žmogus gali būti geras pirmininkas, jis nebijo maždaug darbų. Tai, žodžiu, jo, bet po to tarakonų problemas daugiau nebuvo. Tai